Sveiki, esu Aira Gecevičiūtė iš specialiųjų tyrimų tarnybos antikorupcinio švietimo skyriaus ir šiandieną pristatysiu jums vieną iš mūsų skyriaus dėstomų temų, tai yra antikorupcinės aplinkos kūrimas. Tema yra aktuali tiek viešajam, tiek privačiam sektoriai. Kalbame apie valstybinės institucijas, apie valstybės ir savivaldybių valdomas įmonės, taip pat apie privatų verslą. Dažnai kyla klausimas, visgi nuo ko reikėtų pradėti, kuriant antikorupcinę aplinką, kokie yra pirmieji ir tolimesni žingsniai, ir kaip galima savo pavyzdžiu rodyti pavyzdį kitiems ir taikyti pačius skaidriausius, pačius aukščiausius skaidrumo standartus Lietuvoje ir tai taikyti ne tik privačiame sektorėje, tačiau ir valstybinėme sektorėje. Trumpai apie ką šiandieną kalbėsiu. Visų pirma, kaip įvadą į temą, pristatysiu du sociologinius tyrimus, kurie padės susidaryti bendrą vaizdą, kaip atrodo korupcijos situacija Lietuvoje, kaip mūsų visuomenė suvokia korupciją, taip pat kokios yra pagrindinės rizikos tiek verslui, tiek valstybiniam sektorėje norint kurti antikorupcinę aplinką. Ir vėliau pristatysiu visgi kokie yra esminiai žingsniai, kuriant antikorupcinę aplinką, kurios priemonės jau yra pasiteisinusios kaip efektyviausios, kaip saugikliai užkirsti kelią korupcijai. Ir paskutinis segmentas EBPO, tai yra kodėl ši organizacija svarbi, kodėl turėtume apie ją kalbėti šios temos kontekste ir ką turėtų įsidėmėti institucijos turinčios tam tikrą santykį su užsienio valstybėmis. Sociologinės apklausos. Šioje temoje apie jas užsiminsiu trumpai, šiek tiek išsamiau jas pristatau mūsų įvadinėje temoje arba pirmoje temoje, kuri taip pat yra paskelbta. Šioje vietoje kalbėsiu tik apie tyrimus, kurie yra šiek tiek aktualesni, kai kalbame apie antikorupcinės aplinkos kūrimą. Pirmas tyrimas, kurį norėčiau pristatyti, tai yra korupcijos suvokimo indeksas. Tai vaizdžiai tariant, yra 180 ištirtų pasaulio valstybių reitingas, kurio tikslas yra atskleisti, kaip pasaulio valstybėms pavyksta, sekasi kontroliuoti korupciją. Sudaroma skalė, kai 100 balų gauna pačios skaidriausios valstybės ir 0 balų gauna absoliučiai korumpuotas valstybės, tai yra atskleisti paslaptį, kad tikrai tiek visiškai skaidrių pasaulio valstybių nėra tiek absoliučiai korumpuotų. Šis indeksas yra sudaromas remiantis verslo atstovų apklausomis ir ekspertiniais tyrimais, tai yra tam tikras jungtinis balas, kurį kiekvienais metais skelbia tarptautinė nevyriausybinė organizacija Transparency International. Pagal pernai metų duomenis, vėliausias duomenis, kurios turime, reitingas buvo taip pat paskelbtas. Ir paprastai prieš jau atskleidžiant tos balus būna aktualūs du klausimai. Tai kuri valstybė yra pati skaidriausia, kai kalbame apie korupcijos suvokimą, ir kurioje vietoje yra Lietuva. Pagal pernai metų duomenis pirmąją vietą užima Danija, surinkusi 87 balus, kaip ir minėjau, iš 100 galimų. Ir tikrai tendencingai Skandinavijos valstybės yra tarptų, kurios gali didžiuotis buvimu tikrai tarp pirmūnių šio reitingo. Lietuva užima 35 vietą iš 180 pasaulio valstybių,
surinkusi 60 balų. Apar to, kad yra svarbi vieta šiame tyrime, taip pat yra svarbus balų skaičius, kadangi pagal ekspertų nuomonę šalys surinkusios 50 balų ir daugiau gali savarankiškai tvarkyti su savo iššūkiais, kai kalbame apie antikorupcinės aplinkos kūrimą. Šioje vietoje šis reitingas yra aktualus dėl to, kad verslo subjektams, kurie nori taikyti pačius skaidriausius standartus, pačius skaidriausius įrankius diegti ir nori turėti tiek savo klientų, tiek partnerių pasitikėjimą, tikrai palankus mūsų šalies įvertinimas irgi prisideda prie verslo sėkmės ir verslo būtent vertinimo tarptautinėje rinkoje. Korupcijos būtent suvokimas arba nedidelė korupcija valstybėje tikrai turi tą tiesioginį ryšį su ekonomikos augimu ir užsienio investicijomis. Tai yra vieni nuo kitos priklausantys rodikliai. Kitas tyrimas, kurį norėčiau pristatyti, tai yra šiek tiek arčiau mūsų. Vienas iš seniausių ir išsamiausių tyrimų atliekamų Lietuvoje – tai Lietuvos korupcijos žemėlapis. Specialiųjų tyrimų tarnyba inicijuoja jį nuo 2001 metų ir šio tyrimo tikslas yra įvertinti požiūrį į korupciją, kiek pati korupcija yra paplitusi, taip pat atskleisti tikslinių grupių korupcinę patirtį ir koksgi galėtų būti antikorupcinis potencialas Lietuvoje. Tikslinės grupės trumpai yra trys, tai gyventojai, jų apklausimą kiek daugiau negu 1000, taip pat apklausimą po 500 valstybės tarnautojų ir verslo atstovų, paprastai įmonių vadovų. Turime tris tikslinės grupės, respondentai apklausiami įvairiose Lietuvos apskrityse. Jie yra skirtingo amžiaus grupių, skirtingo išsilavinimo ir, kaip ir minėjau, ši apklausa yra padedanti susidaryti tą bendrą vaizdą ir yra reprezentatyvi ir tikrai gali būti naudojamas kaip vienas iš įrankių, kaip visgi visuomenės atstovai vertina tam tikrą valstybinę instituciją, tam tikrus verslo subjektus arba procedūras kai kurias ir tikrai gali nukreipti būtent, kuriuose vietose yra daugiau rizikų ir kurioms būtent vietoms reikėtų skirti daugiau dėmesio. Keletas išvalgų iš šio tyrimo, vėlgi tai, kas būtų šiek tiek aktualiau šios temos ribose, kodėl antikorupcinės aplinkos kūrimas yra tikrai aktuali tema. Tarp aktualiausių Lietuvos problemų korupcija užima pakankamai aukštą vietą pagal visas tikslinės grupes, tai gyventojai ir įmonių vadovai skiria 4 vietą, valstybės tarnautojai 7 vietą. Tai visgi tai yra ta tema, apie kurią dar reikia kalbėti, nors galbūt ne visuomet norim apie ją kalbėti neutraliai, be kaltinimų kažkokių ir tiesiog ieškoti tų sprendimų esamoms problemams arba ieškoti naujų skaidrumo iššūkių. Per pastaruosius 5 metus tikslinės grupės pripažįsta, kad korupcijos mastai Lietuvoje sumažėjo. Tai yra tikrai maloni žinia, kurią galima pamatyti iš šio tyrimo ir galima pasidžiaugti, kad didėja tas visuotinės galbūt optimizmas ir noras įsitraukti, aktyviai įsitraukti į antikorupcinę veiklą. Tačiau, kai kalbame apie labiausiai paplitusias korupcijos formas, procesas tampa šiek tiek sudėtingesnis, tiksliau korupcijos atpažinimas tampa šiek tiek sudėtingesnis, nes pastaraisiais metais turėtume kalbėti apie labiau latentinės korupcijos formas, labiau slepiamas formas,
tai yra nepotizmas, giminių, bičiulių protegavimas, taip pat politinių partijų narių protegavimas, palankių įstatymų priėmimas ir taip toliau. Tai tos populiariausios tikslinių grupių vardintos formos. Ir dėja, jos yra tikrai gerokai sudėtingesnės, dar labiau maskuojamos negu galbūt smulkioji korupcija. Dėl to sunkiau atpažįstamos ir gali tikrai atnešti ne naudą, aišku, o didelę žalą tiek valstybės tarnyboje, tiek privačiame sektoriuje. Kitas momentas, tai norėjau išskirti ir šiek tiek aptarti verslui rizikingiausias institucijas ir procedūras, tai būtent kurioje vietoje verslo atstovai, organizacijos, įmonės turėtų būti atsargesnės. Tarp rizikingiausių institucijų yra išskiriamos valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba, savivaldybės statybos skyrius, taip pat administraciniai teismai ir miestų ir rajonų savivaldybės. Šioje vietoje turėčiau akcentuoti, kad imtis gali skirtis, tai yra kiek konkrečiai respondentų įvardijo būtent turėjo korupcinę patirtį šioje institucijoje, tačiau tai vis tiek yra tam tikra tendencija, kurią natūralu yra tikrai saugiau stebėti ir galbūt atkreipti daugiau dėmesio, būtent turint tam tikrą kontaktą su šiomis institucijomis arba įsidiegti tam tikrus saugiklius, pagelbėti, apsaugoti savo darbuotojus, kad jie galėtų būti atsargesni vykdant tam tikrus pavedimus susijusius su šiomis institucijomis. Tarp rizikingiausių procedūrų yra išskiriama paramos iš ES fondų gavimas, administracinių teisės pažeidimų nagrinėjimas, taip pat muitinės formalumų tvarkymas, darbo sąlygų aplinkos tikrinimas ir civilinių bylų nagrinėjimas. Tai šioje vietoje irgi tam tikros procedūros tendencingai parodo, kad yra sudėtingesnės galbūt ir yra dar tų pilkųjų zonų, kurios gali turėti įtakos būtent ne patiems skaidriausiams susitarimams. Paskutinis galbūt momentas, kurį norėjau akcentuoti iš šio tyrimo valstybės tarnautojų korupcinė patirtis, tai reali korupcinė patirtis, lyginant duomenis nuo 2011 metų iki 2019, matoma tendencija, kad tiek per pastaruosius 12 mėnesių, tiek per pastaruosius 5 metus valstybės tarnautojai, kuriems teko duoti kyšį, tikrai yra mažėjanti tendencija, tai yra vis mažiau valstybės tarnautojų, yra atsidūrę tokioje situacijoje, kai teko duoti kyšį ir šiuo metu šis procentas per pastaruosius 12 mėnesių siekia vos 2%. Galima pasidžiaugti, kad ta reali korupcinė patirtis yra mažėjanti, tačiau paklausti, kiek korupcija yra paplitusi jų darbovietėje, valstybės tarnautojai, bene penktadalis visgi pripažįsta, kad korupcija yra iš dalies arba labai paplitusi jų institucijoje. Tai nepaisant to, kad reali korupcinė patirtis mažėja, galbūt visgi dar yra matomas tos korupcinės veikos valstybės tarnyboje ir tiek pačios valstybinės institucijos turėtų būtent atkreipti dėmesį, kurios situacijos yra tos nepalankiausios, kai kalbame apie antikorupcinę aplinką ir verslo atstovai irgi turėtų būti atsargų šiai vietoje, kadangi rizika tikrai yra abipusė. Situacijos, kuriuose būtent valstybės tarnautojai pastebėjo korupciją, tai yra, kai politikai protegavo politinių partijų narius įsidarbinant, taip pat, kai politikai darė spaudimą siekiant tam tikro privataus intereso arba partijos intereso. Tai tos šiek tiek aiškesnės tendencijos.
Trumpai apie sociologinės apklausas būtų tiek, kaip ir minėjau, šiek tiek išsamiau jas aptariu kitoje temoje, o jeigu būtų poreikis susipažinti tiek su šiais tyrimais išsamiai, tiek su kitais tyrimais, tikrai rekomenduoju apsilankyti mūsų tinklalapyje stt.lt ir surasti tuos aktualesnius pjūvius būtent jūsų institucijai arba jūsų įmonėje. Tam tikrą sektorių arba kaipgi atrodo Lietuva pasaulio kontekste. Pagrindinis segmentas, kurį norėčiau aptarti, yra antikorupcinės aplinkos kūrimas. Tai visgi kokios yra pagrindinės problemos, dėl kurių atsiranda korupcija ir dėl kurių reikia visgi kurti ir stiprinti tą antikorupcinę aplinką. Dažnai kalbama apie labai paprastas priežastis. Tai nesąžiningi žmonės, netinkami procesai, teisinio reguliavimo spragos ir tiesiog prastas darbo organizavimas. Šios būtent problemos, šios priežastys sudaro prielaidą atsirasti toms pilkoms zonoms, kurios yra tikrai ta palanki terpė korupcijai atsirasti. Mokymo metu su tiek valstybinėmis institucijomis, tiek privataus verslo atstovais ir pažangiais, galbūt verslo atstovais ir pažangiamis institucijomis buvo ieškota to tam tikros formulės rekomendacijų būtent, kokie yra esminiai antikorupcinės aplinkos kūrimo žingsniai ir tendencingai tam tikros įžvalgos tikrai paaiškėja. Visų pirma, kai kalbama apie sėkmingą antikorupcinės aplinkos kūrimo pagrindą, kalbame apie tvirtą teisinę bazę valstybės lygmeniu, tai tikrai įstatymų pagalba yra sudaromas tam tikros ribos tiek valstybinėms institucijoms, tiek verslui. Ir turint tą tvirtą bazę, tikrai galima diegti papildomus tolimesnius saugiklius. Ir kai kalbame apie būtent tų nuostatų įgyvendinimą. Teisinė bazė tai galbūt nėra tas žingsnis, kurį galima tiesiogiai, kuriam galima daryti įtaką, tačiau tikrai tikiu, kad teikiant rekomendacijas, kai jų yra prašoma, tikrai galima prisidėti prie atnaujinimo tam tikrų teisės aktų ir tų pilkųjų zonų suradimo. Įgyvendinimas, kai kalbame apie vidaus tvarkas, tikrai yra labai svarbus antikorupcinės aplinkos kūrimo ribose. Tokie vidiniai teisės aktai, kaip etikos kodeksai, kaip skaidrumo pasižadėjimai, taip pat dovanų politika, tikrai yra išties svarbus. Viešųjų pirkimų, galbūt procedūrų vykdymas tikrai yra svarbus, kai kiekvienas darbuotojas žino, koks yra pirmas žingsnis atsiduriant korupcinėje situacijoje, tikrai yra gerokai saugiau turėti tokį darbuotoją, nuo kurio yra nuimama našta, ieškoti kažkokio kūrybiško galbūt sprendimo tokioje stresinėje situacijoje. Ir jeigu darbuotojas žino, kad jis iš karto atsidūręs tokioje situacijoje turi visų pirma informuoti už korupcijos prevenciją atsakingą pareigūną, tai tikrai padeda supaprastinti situaciją ir išvengti ir suvaldyti tam tikras rizikas. Kai kalbame apie antikorupcinę aplinką, vienas iš stereotipų, kurį galbūt dažnai galima išgirsti, tai kad visos rekomendacijos, visos gairės yra paprastai taikomos tik darbuotojams, o ne vadovams. Tai politinė valia, vadovo palaikymas tiek
tiesioginio vadovo, tiek vidutinio arba aukščiausio lygmens vadovų išties yra labai svarbus ir tos antikorupcinės aplinkos nuostatos skaidrumo įsipareigojimai turėtų galioti tikrai visiems vienodai. Vadovai savo požiūriu, savo poziciją tikrai gali nustatyti tą toną, kuriuo turėtų būti vadovaujamasi visoje institucijoje ir visoje organizacijoje. Tai yra išties svarbu. Ypatingai dėl to turimas tvirtas vadovo palaikymas tiesiogiai turi įtakos ištekliams. Kalbame apie žmogiškuosius išteklius, kiek darbuotojai gali tiesiogiai dirbti su antikorupcinės aplinkos kūrimu, taip pat kokie yra gaunami finansiniai ištekliai, kai kalbame apie kvalifikacijos kelimą, apie tam tikrus mokymus darbuotojams ir kiek elementariai laiko galima skirti būtent antikorupcinės aplinkos kūrimui. Tikrai yra skirtumas tarp tų institucijų, kurios gali sau leisti išskirti darbuotoją būtent tiesiogiai atsakingą už antikorupcinę aplinką, o ne kai yra esantis darbuotojas paskiriamas būtent už korupcijos prevenciją atsakingų darbuotojų ir tai tiesiog tampa jo papildoma funkcija. Tikrai apie šio darbuotojo veiklos efektyvumą galima daryti tam tikras išvadas. Bendradarbiavimas yra be galo svarbus. Kalbama apie tiek tarp institucinį bendradarbiavimą, tiek valstybinių lygmenių skirtingų šalių partnerystę. Tai tikrai dažnai yra manoma, kad galima iš naujo išrasti geresnį galbūt dviratį ir ne visuomet prieš žengiant pirmuosius arba tolimesnius žingsnius yra tikrai nuoširdžiai kruopščiai išsiaiškinama situacija tiek mūsų valstybėje, tam tikruose sektoriuose, tiek kokią geriausią patirtį galima parsivežti ir pritaikyti savo veikloje būtent iš užsienio valstybių. Ir kalbant apie priemonės, vėlgi šioje vietoje remiamasi ir ištekliais, ir kokios yra priemonės numatytos būtent institucijos įmonės veikloje, kurios galėtų būti naudojamos, kuriant antikorupcinę aplinką. Visų pirma, turėtume kalbėti apie antikorupcinį darbuotojų švietimą. Tiek visuomet sveikintinas pavyzdys yra tai daryti savarankiškai, pasitelkiant vienus ar kitus vadovus, rekomendacijas, įrankius, tiek kviestis galbūt vienu ar kitų institucijų švietėjus, lektorius pravesti mokymus institucijos viduje visiems darbuotojams arba darbuotojams, kurie dirba tam tikrose rizikingesnėse srityse, tebūnie tai viešųjų pirkimų būtent procesai, išsiųsti juos karts nuo karto, atsišviežinti informaciją ir kelti kvalifikaciją tuose mokymuose, kurie išties yra aktualūs. Taip pat turėtume kalbėti kaip vieną iš efektyvių priemonių veiklos kontrolę. Kitaip vadinamas keturių akių principas. Vienas darbuotojas negali pats savarankiškai nuo pat pradžios proceso iki pat pabaigos galutinio sprendimo priėmimo to padaryti pats vienas diskretiškai, tai tikrai yra gerokai saugiau, kai yra visuomet papildomas žmogus, su kuriuo galima pasitarti ir tas sprendimas yra priimamas kolegialiai, o ne tik vieno asmens. Tai padeda apsaugoti ne tik patį darbuotoją, jeigu jis atsidurtų tokia situacija, kai buvo siūlomas kyšis ir vėliau elementariai reikėtų įrodyti tai, bet ir tikrai padėtų užtikrinti efektyvesnę būtent veiklą. Aptarnavimų asmenų ir darbuotojų nuomonių apklausos, taip pat kokybės užtikrinimo apklausos, kai jos atliekamos nuosekliai, kartai ketvirtį, kartai metus, tikrai
gali tapti vienas iš tų įrankių, kuris padėtų planuoti savo veiklą, į kurias sritis galima atkreipti daugiau dėmesio, kai kalbame apie kovos su korupcija planą, kaip darbuotojai jaučiasi savo institucijoje, ar klientai tiki institucijos ar įmonės vykdoma veikla ir kad jinai vykdoma skaidriai. Ir tikrai tas vertinimas gali padėti matuoti savo progresą, ar įsidiegus vėliau tam tikrus saugiklius, tas vertinimas tikrai pagerėja ir įgyjamas vis didesnis pasitikėjimas ir darbuotojai jaučiasi gerokai saugiau. Šioje vietoje itin svarbus yra ir vidiniai pranešimo kanalai, taip pat pasitikėjimo linija. Kaip ir minėjau, kiekvienas darbuotojas, žinantis, ką konkrečiai reikia daryti, patekus į korupcinę situaciją ir kokie yra pranešimo kanalai, ar tikrai darbuotojas yra saugus, pranešdamas ir siekdamas užkardyti būtent tiek savo, tiek žalą, kurią gali atnešti tokia situacija institucijai ir įmoniai, tiek rodydamas, kad yra išties profesionalus darbuotojas, tikrai yra svarbu, kad šie procesai būtų aiškiai aprašyti ir kiekvienas žingsnis tikrai apibrėžtas. Taip pat yra svarbi privačių interesų kontrolė. Vyriausia tarnybinės etikos komisija yra nekartą pasisakiusi, kad visų pirma, privačių interesų deklaravimas yra asmeninė atsakomybė, tačiau kai kalbame apie kontrolę, būtent šių interesų, asmuo galbūt ne visuomet mato tam tikras rizikas ir nusišalina nuo vieno ar kito sprendimo prieimimo, tuomet tiesioginio vadovo atsakomybė yra tą asmenį, tą darbuotoją nušalinti nuo vieno ar kito sprendimo arba tiesiog nekviesti jo į tam tikrą darbo grupę. Tai tikrai privačių interesų būtent kontrolė ir bendrai interesų konfliktas yra ta suplanuojama ir ta suvaldoma rizika, kuri tikrai gali prisidėti prie platesnės apsaugos darbuotojams ir didesnio skaidrumo institucijoje ar įmonėje. Viešųjų pirkimų proceso stebėsena ir atsakingo asmenų rotacija irgi galėtų būti tos efektyvios priemonės. Viešieji pirkimai nepaslaptis yra viena iš rizikingiausių sričių mūsų valstybėje ir bet kuriame viešųjų pirkimų proceso etape tikrai gali kilti įvairių rizikų. Tai atsakingo asmenų rotacija galėtų prisidėti prie saugesnės būtent stebėsenos ir saugesnės aplinkos vykdant viešuosius pirkimus ir tikrai sutaupyti lėšų, suefektyvinant tą veiklą ir vėliau sutaupytas lėšas tikrai paskirti tiek galbūt darbuotojai kvalifikacijai, tiek kitoms motyvacinėms priemonėms. Labai svarbu paminėti dovanų politiką ir dovanų registro svarbą. Tai saugiausias ir galbūt griežčiausias politikos variantas yra nulinė dovanų politika, kai institucija ir įmonė nepriema jokių dovanų apartų, kurios yra leidžiamos pagal įstatymą. Ir viešas deklaravimas tokios būtent politikos tikrai gali apsaugoti asmenis, kurie anksčiau ar vėliau kreipsis į instituciją arba norės vykdyti tam tikrą veiklą su įmonė, informuos tos asmenis, kad tiesiog tokia politika yra taikoma ir nekiltų kažkokių ateityje pagundų, bandymų susitarti ir pažeisti įstatymus. Viešai skelbimas dovanų registras irgi prisideda prie tų atvirų duomenų, kurie yra labai sveikintina praktika mūsų valstybėje. Tai kokie būtent buvo priimti sprendimai gavus vieną ar kitą dovaną iš
kokios asmens arba koks darbuotojas gavo dovaną ir koks buvo priimtas sprendimas, tikrai padeda prisidėti prie to geresnio institucijos ar įmonės vertinimo. Taip pat reikėtų paminėti apie motyvacinės priemonės darbuotojams. Tai nepaslaptis, darbuotojas, kuris yra patenkintas savo darbo sąlygomis, aišku, atsižvelgiant į galimybes, tikrai nebus tas darbuotojas, kuris bus palankus asmuo susitarti, siekiant kažkokio privataus intereso ir kvalifikacijos kėlimas, lankstus darbo grafikas, palanki atmosfera darbe arba kolektyvo stiprinimas tikrai gali prisidėti, kaip prisidėti prie antikorupcinės aplinkos kūrimo ir neturint galimybės kelti darbo užmokesčio, tikrai gali būti puiki alternatyva. Iš teorinės pusės būtų tiek ir norėčiau labai iliustruoti teoriją gerosios praktikos pavyzdžiais, tais, kuriuos galima tikrai pasidžiaugti ir kuriuos galima taikyti savo veikloje. Keletas gerosios praktikos pavyzdžių, kuriuos tikrai verta išskirti ir paminėti kaip tuos, kuriais vertėtų pasiekti, kuriuos reikėtų galbūt pagal galimybės pritaikyti savo institucijoje ar įmonėje. Pirmas, kurį norėčiau paminėti, yra Ignitis grupės korupcijos prevencijos programa Visa politika. Kai kalbame apie skaidrumą, buvo patvirtinta nulinės tolerancijos korupcijai politika ir sukurtos prevencijos tarnybos ir grupės įmonėse skyriai, atsakingi darbuotojai buvo paskirti už korupcijos prevenciją. Tai sukurtas tam tikras tinklas ir apart to, kad reikalavimai ir rekomendacijos pagal įstatyminę bazę buvo gyvendintos ne tik formaliai, tačiau už korupcijos prevenciją atsakingiems darbuotojams tikrai buvo suteiktos visos galimybės efektyviai vykdyti savo veiklą. Tai šie darbuotojai buvo įgalinti gauti bet kokią reikiamą informaciją tiek iš vadovų, tiek iš darbuotojų ir tikrai efektyviai vykdyti, būtent diegti tą skaidrumo politiką. Citata, kurią norėjau paminėti, tai Ignitis grupės vadovas akcentuoja visgi, kad pradžia ir pagrindas iš tikrųjų yra tvirta vadovybės pozicija. Labai svarbus momentas, kad, kaip ir minėjau, antikorupcinė aplinka turėtų būti taikoma ne tik darbuotojams, tačiau ir vadovams. Kitas gerosios praktikos pavyzdys yra Nacionalinės mokėjimo agentūros skaidrumo atmintinė. Tai tokia atmintinė agentūra yra parengusi savo darbuotojams ir labai panašia aptarnaujamiems asmenims. Tai tam tikrą prasme, abi pusės, kurios atsidarė tam tikroje situacijoje, tiek teikiantis asmuo paslaugos, tiek jas gaunantis, tikrai žino, kaip tinkamai turėtų elgtis. Akcentuojama, kad skaidrumas yra viena iš pagrindinių vertybių ir tikrai aiškiai, labai paprastai žodžiais pasakoma, kad reiktų atsisakyti bet kokių dovanų ir jos galimos priimti ir teikiamos turi būti tik oficialiai. Akcentuojama, kad tikrai užtenka padėkos, gero žodžio, šypsenos ir tiesiog akcentuojama nulinė dovanų politika. Taip pat yra akcentuojami žingsniai, jeigu visgi asmuo nesutinka atsimti savo dovanos, kokie yra tolimesni žingsniai, tiesiog informuoti, kad dovana bus registruojama ir pats įvykis bus registruojamas ir kreipiamas į korupcijos prevencijos darbuotoją. Ir
Galų gale skatinama tiesiog skaidriu elgesiu rodyti pavyzdį kitiems. Tai ta labai svarbi žinutė. Kitas pavyzdys, kurį norėjau paminėti, tai yra valstybinės mokesčių inspekcijos dovanų registras. Šiuo atveju paėmiau keletą iškarpų iš 2018 metų registro. Tai keletas tų pavyzdžių, kurie tikrai pakankamai aiškiai akcentuoja, kad į registrą ir skirtingų dovanų registravimą yra žiūrima atsakingai. Tai aparto, kad dovanoms yra suteikiamas eilės numeris, įvardijama data, kuomet buvo gauta dovana, įvardijama, kas tai buvo, kas būtent buvo gauta. Taip pat įvardijamos ir kitos aplinkybės, tai kaip kokia situacija buvo dovana teikta, kokiam darbuotojai preliminari vertė nustatoma ir koks būtent buvo priimtas sprendimas vienos ar kitos dovanos atžvilgiu. Tai dažnai galima surasti būtent atsakymą, priimtą sprendimą, kad dovana buvo grąžinta dovanotojai ir tiesiog pateikus informaciją, kad tai nėra priimtina inspekcijoje ir priimti kiti sprendimai. Tai tikrai pamačius tokius duomenis, pažinus tokią informaciją, asmenys, kurie ateityje turės vienu ar kitų reikalų valstybinėje mokesčių inspekcijoje, tikiu, kad tikrai apsigalvotų prieš pasiruošdami tam tikras padėkas ir siekdami galbūt paveikti darbuotojus. Paskutinis momentas, dažnai tenka girdėti nuogąstavimus, kad tiesiog gavus dovaną nesinori įžeisti asmens, kuris ją įteikė ir koks galėtų būti tas sprendimas, kuris suteiktų asmeniui galimybę atsidėkoti, tinkamai atsidėkoti. Tai vienas iš tų gerosios praktikos pavyzdžių būtų greitosios pagalbos medicinos stoties padėkų registras. Šis registras yra skelbiamas jų tinklalapyje viešai ir asmenys, kuriems buvo suteikta medicininė pagalba, gali atsidėkoti ją suteikusiems medicinos darbuotojams, trumpai aprašant situaciją ir tikrai išreiškiant nuoširdžią padėką. Tai labai smagu matyti tokias iniciatyvas ir tikiu, kad tokiose stresinėse situacijose ypatingai tikrai norisi padėkoti profesionalams už jų suteiktą pagalbą ir tai yra vienas iš tų sprendimų, kurias apsaugos tiek pačius darbuotojus, tiek nukreips asmenis ir ugdys juos atsidėkoti už pagalbą tinkamai. Kita potėmė, apie kurią norėčiau trumpai pakalbėti, tai yra EBPO, kitaip ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija, anglų kalba OECD. Ir kodėl ši organizacija yra aktuali antikorupcinės aplinkos kūrimo temoje. Lietuva priklauso šiai organizacijai, yra viena iš 36 valstybių narių ir vienas iš įsipareigojimų, viena iš konvencijų, kuri yra aktuali šiai temai, yra konvencija dėl kovos su užsienio pareigūnų papirkimu, sudarant tarptautinius verslo sandorius. Tai šioje vietoje galima išvelgti rizikų tiek Lietuvos įmonėms, kurios vykdo veiklą užsienyje, tiek mūsų valstybės tarnybos institucijoms, kurios gali būti paveiktos užsienio verslo atstovų. Tai yra ta dvipusė rizika. Koks galėtų būti valstybinių institucijų vaidmuo šioje situacijoje, kurios visgi susiduria su užsienyje veikiančiomis Lietuvos įmonėmis, tai visų pirma,
skleisti informaciją ir didinti žinomumą apie draudimą papirkinėti užsienyje. Tokia veikla, neskaidri veikla įmonėms tikrai yra netoleruojama ir užtraukia atsakomybę ne tik toje šalyje, kurioje bus bandoma susitarti arba paveikti valstybės tarnautojus, tačiau ir tai šaliai užtraukiama atsakomybė, kurioje būtent ir yra pagrindinis filialas. Tai tampa tarptautinės rinkos, tarptautinio lygmens klausimu. Taip pat reiktų skatinti įmonės diegti korupcijos prevencijos priemonės, kurti tą skaidrumo standartą Lietuvoje ir kad jis galiotų ne tik Lietuvoje, tačiau ir užsienio valstybėse. Taip pat informuoti įmonės apie teisinį reglamentavimą ir atsakomybę už korupciją, tai tam tikrą prasme vykdyti antikorupcinį švietimą ir gebėti atpažinti korupcijos, pinigų plovimo, apgaulingos apskaitos požymius, matant tam tikras rizikas pranešti teisėsaugos institucijoms, tarp jų ir specialiųjų tyrimų tarnybai. Tai daugiau informacijos, kokie yra diplomatinių atstovybių vaidmenys, verslo subjektų vaidmenys šiame kontekste galima rasti mūsų tinklalapyje stt.lt informacinėme lankstinuke apie EBPO. Tai tikrai kviečiu pasidomėti. Kalbant apie asmenines pastangas, kaip galima būtų prisidėti prie korupcijos prevencijos, prie antikorupcinės aplinkos kūrimo, aktyviai prisidėti ir rodyti pavyzdį kitiems. Deja, būtų labai paprastai galėtume kalbėti apie visiems tinkamą formulę. Sukūrus specifinę aplinką, įsidiegus tam tikrus įrankius, viskas veiktų ir toliau sėkmingai galima būtų dirbti kitus darbus ir skirti dėmesį kitoms veikloms. Deja, taip nėra ir reikia nuolatos ieškoti tų kūrybinių, inovatyvių sprendimų, kurie galėtų padėti tam tikruose sektoriuose, vykdant tam tikras funkcijas, suefektyvinti veiklą, sutaupyti lėšų ir užkirsti kelią korupcijai. Ieškant tos papildomos informacijos, tikrai tam tikrų mokymų arba kvalifikacijos kėlimo gali tiesiog nepakakti. Tai mūsų tarnyba kartu su partneriais parengė du vadovus, antikorupcinės aplinkos kūrimo vadovus viešajam sektoriui ir verslui. Iš esmės, juose galima rasti visą reikiamą teisinę bazę, gerosios praktikos pavyzdžius, rekomendacijas ir buvo tikrai įsiklausyta tiek įvairių valstybinių institucijų rekomendacijų, tiek įmonių gerosios praktikos pavyzdžiais ir taip pat sudaryti tam tikri klausimynai, kurie juos reguliariai naudojant tikrai padės nustatyti ar tam tikri žingsniai, kurie buvo žengti ir įdiegtos priemonės tikrai prisideda prie stipresnės antikorupcinės aplinkos. Daugiau informacijos ir būtent šios vadovus galima rasti mūsų tinklalapyje stt.lt ir labai smagu pasidžiaugti, nes jie yra tikrai nemokami ir pasiekiami tiek lietuvių, tiek anglų kalba ir tiesiog laisvai naudoti. Visgi atsidūrus korupcijos rizikoje, kai yra siūlomas kyšis arba kai yra reikalavimą duoti kyšį, norisi priminti pranešimo kanalus, kuriais galima pranešti apie korupciją. Visų pirma, specialiųjų tyrimų tarnyba turi filialus ne tik Vilniuje, tačiau Klaipėdoje, Kaune, Panevėžyje ir Šiauliuose. Tai vienas iš kanalų galėtų būti tiesiog užsukti į mūsų tarnybą ir pabendravus su mūsų kolegomis pasitarti, ar tai yra būtent ta situacija, apie kurią reikia pranešti.
Taip pat galima skambinti visą parą telefonu ir galima pasidžiaugti, kad vidutiniškai mūsų tarnyba gauna apie 2000 pranešimų per metus ir tendencija yra ta, kad pilietiškai aktyvių asmenų daugėja ir neanoniminiai pranešimai tampa vis populiaresni, nes natūralu norisi gauti tą grįžtamąjį ryšį ir sužinoti, kad pranešus situacija iš tikrųjų pagerėjo ir pasikeitė. Vienas iš kanalų taip pat yra mobilioji programėlė. Buvo siekta, kad ji taptų ir kasdieninio naudojimo įrankiu. Tai galima gauti visas aktualiausias naujienas apie mūsų tarnybos veiklą, apie rekomendacijas, kuriant tiek antikorupcinę veiklą, tiek vykdant korupcijos prevenciją. Ir dar vienas naujas funkcionalumas yra karštųjų taškų žymėjimas. Tai kiekvienas pilietis gali būti aktyvus ir apsaugoti kitus, pranešdamas žemėlapyje, pažymėdamas vieną ar kitą instituciją, galbūt įmonę, kur iš jų buvo reikalavimo kyšio, buvo siūlomas kyšis arba kitaip piktnaudžiavimo valstybės tarnyba, ir tiesiog informuoti kitus visuomenės atstovus, kad toje vietoje būkite atsargus. Yra žinoma ir kiti kanalai, tai elektroninis paštas ir mūsų tinklalapis taip pat tarnaujantis kaip pranešimo kanalas. Kodėl primenu šios kanalus, kodėl jie yra svarbus ir tiesiog sveika juos nuolatos pasikartoti? Valstybės tarnautojams ir jiems prilygintiems asmenims įsigaliojus pranešėjo apsaugos įstatymui nuo 2019 sausio 1 pranešti apie korupcinės veikas tapo nebe pilietinė pareiga, o prievalė. Pagal įstatymą taikoma atsakomybė tiek asmenims, kurie turėjo tam tikros informacijos, tačiau nepranešė, ir lygiai taip pat pilietiškai aktyviems asmenims, kurie užkirto kelią korupcinėms veikoms ir žalai valstybei taikoma finansinė paskata. Šioje vietoje norėčiau paminėti, kad visuomet yra saugiau galbūt nebūti tikram, tačiau pranešti, negu nepranešti. Tai tikrai yra tas tinkamas ir sveikintinas elgesys. Pabaigai tikrai tikiu, kad atsakingas antikorupcinės veiklos kūrimas gali padėti mums kaip valstybei artėti prie pačių skaidriausių pasaulio šalių ir mūsų visuomenė galės didžiuotis, kad turime verslą, kurio galime pasitikėti, turime valstybės tarnautojus, kuriais galime pasitikėti ir džiaugtis pačiais aukščiausiais skaidrumo standartais mūsų valstybėje. Kviečiu ieškoti tų unikalių, inovatyvių sprendimų ir rodyti pavyzdį tiek savo sektoriuje, tiek kituose ir tikrai rasti tą atsakymą, tą norimą atsakymą, kokie yra sėkmingi ir patys efektyviausi žingsniai, kuriant antikorupcinę aplinką. Nepamirškime, kad skaidrumas yra visų mūsų rankose ir noriu palinkėti jums skaidrios dienos ir ačiū už dėmesį.